mano kelrodis. Beveik net ir švieselės nereikia ant galvos. Aišku, per kamerą nesimato, bet... Okei. Okay. Pliusas tas, kad panašu, kad trobelį išmėgau su pliusinė oro temperatūra ir visiškai neužšalo joks vanduo mano, o jau buvau tam pasiruošęs. Tas gerai. Dabar šildausi litrą vandens, tai truputį įsipilsiu į tą mažesnį gertuvę ir didesnę dalį įsipilsiu į savo camelbacką, kad susimaišytų ir būtų bent drungnas vanduo arba šiltesnis vanduo ir maloniau gerti ir paskui neužšals vanduo. Pusė šešių, tai va, kol verda reikia viską čia susirinkti, nes nežinai, kas dieną gali ateiti. O dieną aš visą būsiu kalnuose. Nu ką, viskas. Apsimėčiau, pavalgiau, prigėriau arbatos, prigėriau vandens. Nu, kaip ir gerai jaučiuosi. Na, jau į tualetą. Tiesa, ne viską suvalgiau savo porcijos avižų. Matoma, aukštis daro savo, bet jau stengiuosi kiek maksimaliai privalgyti, nes nu, reikia valgyti, kitaip nebus energijos iš ko kopti. Biški vėluoju, dabar be 10:07, planavau išeiti 6, jo, bet čianais tokiam aukštyje niekas greitai nesidaro. Net ir tie primityvus dalykai visur lėtesnės apsukos. Plius dar reikia visus daiktus susirinkti, nu bet nieko. Oras geras. Žvaigždės dangui, mėnulis dangui, vėjukas beveik nulinis, labai silpnas, tai kaip ir okei. Ką, judam į žygį. Dar prieš išeinant pasitikrinau oro temperatūrą mašinoj. Tai rodė -6 laipsniukai. Neblogai, sakyčiau. Jo, kaip ir tada sakė, bus ilga diena. Nu, netoli 200 metrų sukilau. Dar yra kur pasistengti. Tuo esalutį išlys. Bet sakyčiau, tas -6 normaliai. Tuo prasme, užsidėjau termo kelnes, užsidėjau paprastas savo kelnes, batai, vienos kojinės, maikė, džempas, pukinė striukė, ta nestora ir šita šturminė. Viskas. Pirštinės. Paskui žiūrėsim, kaip aukščiau ir kaip dar vėjas įtakos tą visą šaltį. Bet kol judi, tol nešalta. Kaip sakoma, judėjimas yra gyvybė. Kol kraujas nesustingsta, tol viskas gerai. Jei, saulutė. Kol kas sekas neblogai lipti. Aš manau, tai turėjo įtakos prie tą aklimatizaciją. Žinoma, dar nepasiekiau 4-8, kur buvo praeitą kartą. Manau, po truputį pradės jaustis galva. Kai pasieksiu 5 km, nes tokiam aukštį dar nebuvau. Ir tada jau gali prasidėti kažkas. Reikės dar daugiau vandens gert, bet gurkšnoju. Kol kas viskas ok. Ramiai žingsniais. Step by step. Mintis klajoja.
apie kitas keliones, tai kažkaip tas palengvina. Nes jis susikoncentravęs kaip sunku, ar čia kaip lengva kopti. Tiesiog galvoja apie kitus dalykus. Ir tas truputį padeda. Tas padeda ne tik žygiavime. Tas padeda ir minant dviratį, ir plaukiant baidarę. Kai mintis kažkur toli nuklajoja. Ir tada jau žiūri, kad pačios kojos, pačios rankos sukas ir juda. Jo. Čia gal reikėjo pavadinti ne ugnikalnių takais, o Marso takais. Elonui Muskui patiktų. Kylam, kylam. Vėjukas irgi kyla. Čia ta viršūnė, bet man atrodo, su iš jos yra dar truputį aukštesnė viršūnė. Tai link ten ir judam. Jėgas. Jaučiasi, kad krenta temperatūra. Arba ta jutiminė jaučiasi stipresnė. Nemanau, manau, čia bus daugiau negu minus 6. Nu, nežinau. Saulė irgi duoda savo. Žiūrim, ką čia mes turim. Pusė dešimt. Opa! 5.027. Jei, neblogai. Šitą viršūnę, bet iš tiesų kopsim į tą. Dar žinais apie kokie 6-700 metrų sukelimas. Bus reikalų.
yra užuovėje. Žinokit, žiauru. Ta prasme, sunku tikrai. Tikrai sunku. Eina savo. Dabar paskysiu aukštį. Dabar 11:17. Nesimato per GoPro. Žodžiu, 5 km 309 metrai. Kosmosas. Iš tiesų tai jau taip prasideda rimti reikalai nuo 5.1, 5.2 km. Ta prasme jau dažniau gaunasi, kad tu daugiau ilsiesi negu žygiuoji. Ir iš to ateina automatiškai, kad tu vėsti. Tau pradeda daryti šaltą. Tai šiaip kūnui nešalta, bet ką galėjau padaryti ir pasiimti, tai savo tas kumštinės pirštinės. O aš pasiėmiau savo šitas paprastas. Nu, jos žeminės, bet vis tiek biški jaučiasi kartais. Kartais šala rankos, kartais nešala. O ta viršukalnė yra 5 km 700 maždaug. Tai man dar reikia apie 400 metrus sukilt. Bus reikalų. Visgi mano viršūnė ne šita, o ta. Ja, tai man reikia biškį pakilti ir tada keterą pereiti į kienos viršūnės ir skaitysis šito kalno viršukalnį. Taip, tai bičiuliai, šitas taškas, kur dabar stovėjau, yra 5690 metrų virš jūros lygio. Nors tikroji viršukalnė šito kalno yra
reikia dar praeiti šitą visą keterą ir tenais. Bet tenai tik skiriasi apie 100 ar 150 metrų, jinai yra aukščiau. Bet, žinokit, man jau ragas. Ta prasme, galva skauda. Jaučiu, kad ta prasme, geriu vandenį, nesikeičia niekas. Kojos jau mėtosi, rankos irgi, žodžiu, koordinacija dinksta. Oras irgi taip pat, čianais jo irgi nėra daug, netoli 6, artėjant link 6 km, nu, iki 6 dar yra paeiti, tai čia rytoj tą padarysim, bet jaučiu, kad viskas, ta prasme, iki to taško aš nedaisiu, ta prasme, o jeigu daisiu, tai nežinau, kaip bus sugrįžimu. Tai noriu saugiai grįžti ir jaučiu, kad irgi reikės tam jėgų ir noriu dar paskutinės jėgas, kurias dabar turiu, išvaistyti ne tai viršukalniai, o tiesiog saugiam grįžimui namo. Ir tai iš kitos pusės labai geras haikas, labai gera klimatizacija. Laguna Verde yra 4350, o aš dabar esu 5690. Tai čia gavosi, kiek čia gavosi, 5-6, tai gavosi apie 1300 metrų. Tai neblogas klimas. Ta prasme, kaip aklimatizacija, tiek tikrai užtenka. Ir dar tas vėjas taip daužo, dabar va tai čianais, iš šitos pusės einant nieko, bet jeigu eini tenais, anoj pusėj keteros, tai žiauri, ta prasme, keletą kartų vos išstovėjau ant kojų. Jo. Ir dar negana to miego traukia, nu žodžiu. Visi simptomai rodo, kad reikia leistis. Nu ir tai va, pasiekiau. Nu čia tokia viena iš viršukalnių šitas taškas. Tai manau nėra blogai. Tiesiog dabar svarbu besileidžiant nenusiridenti niekur. Vaizdas geras. Ten paskui lagūną matosi, parodysiu. Ką gerai, biškį dar atsipučiu, dar atsigeriu vandenuko, užkandu ir leisimės link lagūnos. Va, visą lagūną. Žiauri, gerai atrodo. Kojos sunkiai valdosi, bet pabandysim nusileisti saugiai. Namučiai. Tuo prasme, šitas kopimas buvo žiauru. Dar dabar galvas skauda. Eina savo.
10,6 km, 10 valandų 5 minutės. Jo, šitas kopimas turbūt iš visų mano kopimų gyvenime buvo sudėtingiausias. Na, iš kitos pusės nieko norėti, aš niekad nebuvau 5690 metrų virš jūros lygio. Nu, beveik 5,7. Vėjas žiaurus, vėjas labai dar išsekino. Vėjas toksai stiprus, kad net kelis kartus mane nuvertė ant akmenų. Vieną kartą nugaros, kitą kartą priekiu, taip iš su keliu susidaužiau, bet čia viskas ok. Jo, jeigu būčiau ėjęs iki pat galo, manau net nebūčiau daėjęs, būčiau kažkur nusivertęs. Visų pirma tai, nes vėjas žiaurus, o ten keterą reikia eiti. Ten keteros žiauriausias vėjas. Tai būčiau net nedaėjęs, būčiau nusiridenęs. O apie grįžimą net nebūtų net kalbų. Bet tai sakau, tenais ta viršūnė skiriasi, nes čia tas kalnas toks, jisai turi kelias viršūnės. Tai čia aš pasiekiau, buvo pirma, man atrodo, čia antra ar trečia viršūnė. O tavo pagrindinė va tenais toliau. Bet aš jau jaučiau, kad viskas, be šansų. Reikia grįžti. Ir tai, tarpsime, kojos mokalavosi, ten slydo, tarpsime, žiauru. Vis atgalvau, kaip tas retas oras iš tiesų veikia, kaip, tarpsime, kodėl kalnuosi, taip žmonės greit pavargsta ar dar kažkas. Tai va dabar jau savo kailiu išbandžiau. Kai paini 5 žingsnius, o ilsiesi kur kas ilgiau, bet išgyvenau. Ir gerą aukštį pasiekiau. Nu ką, aš tradiciškai po savo basiniuko ir jaučiu, jeigu noriu aš išgyventi, tai reikia man biškį pamiegoti. Pietukų. Nei pietus, nei ką, jau į vakarą eina diena, bet pamiegoti būtinai reikia. Jo, nes kitaip bus visiškas rakas. Tai iki greito. Ką, pamiegojom biškį. Ne, tiesą sakant, tik tais valandą pamiegojau. Dar valandą pagulėjau. Bet kadangi čia nais taip greitai viskas temsta, tai atrodo, kad velniškai tamsu. Nu, dabar po 8. Dabar po 8, ką? Jau čia reikia arbatos pasidaryti. Dar gal kažką užkast. Nu, vėjas aprimo. Be dieną tai žiauriai daužė. Tai rytoj planas yra kopti į San Francisco ugnikalnį. Jis yra truputį virš 6 km. Bet su mašina galima užkelti virš 5 km. Jisai yra ant Argentinos pasienio. 17 minučių šitą kryptimį, 21 km nuo čianais. Ir planas yra jį padaryti. Jisai kaip to pačiu ir kaip ugnikalnis sąraše, ir to pačiu kaip aklimatizacijos ugnikalnis. Tai bandysim, nežinau, reiks kojas atstatyti. Noris padaryti rytoj, kad nelaukti. Nes San Francisco jau yra mano, nu, to prasme, numatytas 6. ugnikalnis sąrašiukiu. Ojos del Salado 7. Bet va šiandien sukilom 5,6,90. Pelės. Jo, man atrodo, lauko pelės. Braška.
pasimsiu aukštuminio maisto. Nu, dar va šiandien buvo tokia, va ta, ne tik dilema, bet tokia, toksai įtampėlė kėlė, kad, ta prasme, rankos šalą, tu žinai, kad dar tau reikia nemažai sukilti, nu, ir tu truputį jaudinėsi, kaip čia bus toliau ir panašiai. Tai va, jau rytoj, ta prasme, pasimsiu visą savo išsinuomotą įrangą, va, išskyrus batus. Tai kelnes, striukę, pirštinės pasimsiu, tai turėčiau labai labai šiltai jaustis. Pelės nerimsta. Jo, tai ta prasme, su ta apranga, tai ten turėčiau vaiti atsipūtęs. Tai viskas tada tik priklausys, kaip jausios. Nes šiandien tai viskas susidėjo. Ir tada tas galvos skausmas, ir svaigimas, ir toksai dar tas šaltis rankų. Tai visą tą susidėjo, tai toksai jau paskui visiškai išdužęs. Nu, rytoj viską susirengsiu, kaip priklauso, tai pasiimsiu dar to aukštuminio maisto, kad pasidaryt kažkur pietų pertraukėlę, dar įgaut tos energijos prieš viršūnę ir manau pasiekimą. Tik tais va klausimas kaip su Argentina, šiaip tais Čilė su Argentina yra užsidariusios sienas visiškai ir ta viršūnė yra kaip ir pasienio zona visiškai, tai kad ten manis irgi nekliudytų. Nes paskui gali būti reikalų, karantinavimas ir bla bla bla, o čia. Pasidariau litriuką arbatos, dabar triubinu. Reikia daug man arbatos, vis tiek skaniau geresnė, negu šiaip vanduo dar šaltas. Tai darau ir darau dabar savo juodą. Žytę kepam. Pilsim šitą paskui. Pavalgysim ir eisim jėgot. Bet kaip pagalvoji čia, irgi tokia savotiška romantika. Esi kažkur dykumoj, prie žydros lagūnos, metaliniai trobeliai, kurią talžo vėjas, visiškai jokio interneto, kopi į kalnus. Nu jau. Čia sezono metu tai jaučiu normalių žmonių, ta prasme čia surast vietą šitą trobelį yra sudėtinga, visi laukia dažniausiai apsistoja. Tai aš ją įsivaizduoju, jeigu va tai vakare ne vieną virtuvėlę, o kokias 3-4 užsikaičia, tai čia visai šilta vidui. Dabar taip, per viduriuką, aišku šilčiau nei laukia. Viskas, troškinuko kaip nebūta. Einam miegoti. Be 20:10, nors tą valandėlę ten pusantros pamiegojau, bet vis tiek belia kaip dar daužo, dar noriu miego, tai tas gerai. Čianais nebuvo ta versija, kad va pamiegosiu vakarį ir paskui naktį neužmigsiu. Ne, čia tiek krūvio gavau, kad dar miegoti ir miegoti. Jo, tai ką, rytoj San Francisco ugnikalnis ir tada važiuojam į Refugio Ojos del Salado bazinę stovyklą. Jeigu pavyks iki Techos, kitos bazinės stovyklos, na, bet kokiu atveju San Francisco ugnikalnis ir to yra kaip paskutinis toksai aklimatizacinis kalnas, ugnikalnis, o paskui jau biški laisvo laiko aukštis, ten 5-2 atrodo aukštis, 5-5, žodžiu biški laisvo laiko, aklimatizacija, ramus buvimas, jokių kopimų, ir tada Ojos. Ojos. Baterijas uždėjau krauti. Viskas kraunasi. Ok. Gerai. Matysime rytoj. Aš dar gyvas. Čiau.